Šiaurės valstybių karinių laivynų vystymo planai. Suomijai, o tikėtina ir Švedijai tapus NATO narėmis, vis daugiau analitikų kalba, kad Baltijos jūra tampa vidiniu NATO ežeru. Šie vertinimai šiek tiek optimistiniai, kadangi A2/AD zona Kaliningrado srityje niekur nedingo. Šiame kontekste yra verta aptarti Šiaurės valstybių karinių laivynų įsigijimų ir modernizacijos planus. Žurnalas European Security and Defense Liepos pradžioje paskelbė šių planų apžvalgą. Suomija. Kiek ilgai trunka karinio laivyno vystymo projektai, akivaizdžiai rodo dabartinis pavyzdinis Suomijos jūrų laivyno projektas, žinomas kaip Eskadra 2020. Jis oficialiai pradėtas įgyvendinti 15-aisiais po kelerius metus trukusių preliminarių mokslinių tyrimų ir vertinimų. Juo ketinta pakeisti 7 esamus laivyno pagrindinius